Tai va, važiuoja nulinis ekipažas. Tai ką, labą rytą visiems, turim gražų šeštadienį. Ir ką, nieko nelaukdami, lekiam į Bioryną Rally Winter Rokiškis. Kažką pafilmuosim, kažką gal pakalbėsiu biškį. A dabar atvažiavau pas draugelį. Pas draugelį, katras kaip visada pramiega. Dabar reikia laukti, kol jisai išsikabaros iš namų. Tai va, ką jau pasimatom iš trasų. Atvykame jau į ralį, į 1-3 greičio ruožą. Biškį yra prisirinkę žmonių. Fanai didžiausi. Turim saugos darbuotoją, turim žmonių tenais biškelį. Va, ir dronas bus, viskas. Tai ką, einam žiūrėt, einam stebėt. Einam žiūrėt, kad žmonės svarbiausia, neįta prie stop juostas. Tai va, važiuoja nulinis ekipažas, kuris užtikrina saugumą prieš ralio varžybas. Dar bus 0-1 ir jau startuos vadinamas sportinis kanalas. Pakomentuokit kažką, ponas. Ką čia pakomentuokit? Ai, turim komentatorių, ja? Turim. Čia tas galingas Subaras. O, apaišęs. Nelabai? Ne, eisiu dabar Buvo miškan. geresnių vietų. Eisiu miškan žiūrėti, ten geriau. Nu kaip geriau, ten nesiukai, žinai, tokie, tai vis tiek greitesni biški. Čia labai stabdas. Labai laukėt ralį šiemet. O, Kad ralis. Net nebeužiūrėjau užsienį dirbti. ralis kaip šventė jau, kaip gimtadienis. Negali praleisti. Ne. Jau Lietuvoje dūnu, dabar praleist ralį, tai čia, A ką čia per raudoną tokį daiktą turi? Čia turim tokį, vat, supranti, pagazdinti biškį, žinai, kuris silpniau važiuoja. Biškį, kad mygtų ant gazą. Faina, mačiau ir vėliavą kažkokių tenais atsivežėt. Turim, vat, pagrindinę vėliavą mūsų Samsonas Motorsport. Ir turim dar Reinaldą. Reikia. Na. Utena irgi? Kaip? Utena irgi pravažiavo? Jo. Vaitasis? Jo. Tai va, matysime, žinai, Vanotkus važiuos. Su BMS gal biškį, nu, kažką tai geriau. Parodys negu su Škoda? Jo, Čepkauskas važiuos, kažką dar iš greitesnai, dar važiuos, yra normaliai važiuojančių turtus, yra 5, man atrodo, bus. Turėtų. Na, Simaška. Nu taip, Simaška jau senai bevažiavęs. Nu, dabar su nauja mašina pažiūrėsime, kaip jam čia. Kokia jam čia treniruotė bus. Kaip ralis, ponai? Puikiai. Štai turim vieną nestartavusi automobilį. Kažkoks gedimas Ivanulė. Ivanulė, sakau, kad nevažiavo. Nu. Būna. Blogai būna, nesiseka. Fortūna, kaip sakyt. Žiema, čia va, klubas startas. Na kaip, ar patik? Labai? Labai ar labai? Labai. Ar labai? Iš kito domą, kai žiūrėt, kad tu vairuosi. Kodėl? Ką tu bijai? Mane cigarečių nelaužam koną. Tai va, atvykom kitą vietą, kitą greičio ruožą, ant posūkiuką, pažiūrėt vaizdu. Visada žmonių prašom stovėti už stop juostas.
Stop juostas ne šiaip yra padarytas, ne šiaip jas deda dėl grožio ar kažką tai, kad žmonės nevažinėtų, o ir dėl saugumo. Ir toj pusėj kelio irgi yra draudžiama stovėti tam tikrą atstumą dėl saugumo. Tai va, saugiai sustoja. Tai jau matosi ir yra paleidžiami saugos darbuotojai. Saugos darbuotojai yra visada paleidžiami prieš uždarant greičio ruožą. Tai va, kaip matot, pirmas važiuoja greičio ruožą saugumo viršininkas, paskui važiuoja sauga. Saugos planuose būna sužymėta, kiek kiekvienam greičio ruože reikės apsaugos darbuotojų. Ir tada greičio ruožo saugumo viršininkas važiuoja ir palei tai sprendžia. Sprendžia, tai tiksliau žiūri saugos planą ir išdėsto, kur reikia žmonės pastatyti.